Taip, kadangi čia tau skaičiau, kad dabar baigsiu žmonės atvykimas, tai aš norėjau reklamuoti dar 10 kartų. Dar 10 kartų. Jo, dar 10 kartų. Nuobodus, bet lomo kompaktas. Labai kietas aparatas. Laimingai cirkuliuojantį. Labai caca automatikas. Nauja aušra, nauja diena ir vėl minu tą patį taką. Tik kažką šidienis bando pasakyti, išsklaidyti dulkes. Turi sustot, pajust tą sodrų liepą kvapą, skriejantį iš praeities ir peršantį man ranko lapą. Už LC vagą merdinčią vienu moilu laužtą šaką. Apleistą kapą palikau, bet širdis dar plaka. Noras uždegti žvakę, kas suliepsnotų ilgesys, sumančiai melodijai, įžanginiai istorijai. Nuris vėl atsiveria, tik šį kartą mano vizija tiesa, jai nostalgiška idilija. Taip aš myliu ją, ta trapi pradžių pradžia, taip toli pabėgus nuo manęs ir žaidžianti kančia. Iš tikrųjų patį pirmą atsakymą turgelį, bet jisai buvo toksai truputį, ten jo 66% te buvo. Tada netyčia gavau antrą, iš dviejų pasidariau vieną tokį turbinį ir va taip prasidėjo. Mano tėtis fotografavosi LC, tai aš iš jo ir perėmiau. Tai turi tikrą originalą. Visą istoriją turėjau vaikystėje, bet po kurio laiko nuotraukos netenkino, aišku, kokybė. Teko išardyti ir sužinoti, kaip jis atrodo. Aišku, surinkti nepavyko. Betgi tačiau netyčia prieš porą metų, viešėdamas pas giminaičius Kėdainiuose, važiavau į turgelį ir nusipirkau už 5 litus. Pirmą LC gavau iš kambarioko, kurį paskui pamečiau, dar gavau iš kažkur. Paskui nusipirkau, žodžiu, perėjo lentelį LC rankas. Tai aš pirkau iš vieno žmogaus, kuris internete pasiskelbė, kad parduoda savo tarybinį. Iš močiutės. Gimtadienio dovanų. Anksčiau labai kažkaip ieškau pardavimuose, bet jų kainos buvo didelės, tai močiutė man padovanojo su dėkliuku. LC yra toks dalykas, kuris fantastiškai daro dvigubas ekspozicijas, tai būtent pirmą juostelę paaukojau tam dalykui. Ir tiesą pasakius, tas pasakymas, jog naujokams sekasi, pasitvirtino, nes pirma juostelė buvo fantastiška, rezultatas buvo nerealus. Dariau tokią Eurotripą per 8 ar 9 Europos šalis ir buvo pirma kelionė LC, pasiėmiau su savim. Pasiėmiau 2 juosteles, nes maždaug galvojau, čia padarysiu vieną kitą kadrelį pabandymui. Ir aišku, buvo skaitmeninė galia šalia, kuri turėjo dirbti visą darbą. Grįžus, aišku, turėjau 2-3 tūkstančius skaitmeninių kadrų ir tas 2 juosteles. Nu, ir iki šiandien tos 2 juostelės yra tokios gana stiprios. Vaikystėje, kai sirgau, iššaudžiau namie ir mane pašaudė, gėlės fotkinau labai gražios. Banguotasis viena žydra buvo, kita geltona, o trečia balta albinosė vardu Albinas. Doors will soon be closing and you wonder what's behind them. Who is watching you through tinted windows, pointing at your funny shoes? Which way will you choose to jump aboard and close your boots? To take a second look where it's all gone. Your citrus faded in the blinking of a what is that? I hear another train arriving, one that's headed north, carrying people who have jobs and heavy consciences. Bet LC yra paprastas, aiškus, tikras, grynas ir visų pirma nuo jo prasidėjo visa šita košė. Toks malonus, kompaktiškas, patogus, žaismingas. Jis yra tas fotoaparatas, kuris padeda greitai ir daug negalvojant fotografuoti ir kaip tai bedarant gauti labai neblogą rezultatą. Gražus, patikimas, gražiai piešia, spalvotas. Todėl, kad jis
yra mano draugas, jis yra mano talismanas. Aš negaliu niekur išeiti iš namų, jeigu aš einu į miestą, einu į paskaitas, kažkur važiuoju, aš turiu būtinai pasiimti į kišenę, į kuprinę kur nors, nes tai yra mano talismanas ir jeigu aš ją nepasiimsiu, man tą dieną greičiausiai velniškai nesiseks. Aš būsiu tą dieną baisiai nelaimingas. Piešia mano gyvenimo paralelės. Ir aš kadangi juostas paprastai dublinu, darau dvigubas ekspozicijas, tai LCA pas mane paprastai būna linija rutinos ir linija kažkokių malonumų, kurie taip nurauna mane nuo tos rutinos. Ir tie 2 kadrai paprastai ir yra mano LCA juostelė. Romoj fantastiškai graži senovinė gatvė, kur ten nuo jūros jodavo pirkliai Cezario laikais. Ir įsidėjau juostą, tokią eksperimentinę, aš ten buvau ją šiek tiek išsukęs, į kitą įsukęs, darysiu čia tokius bitkus. 36 kadrai berods. Kadangi aš ją ten lipdžiau, karpiau, galvoju, okei, bus 30-32. Tai aš padariau gal Romoje kokius 28. Ir grįžęs į Lietuvą, jau noriu pamatyti rezultatus, sakau, pabaigsiu. Tai aš dariau Lietuvoje dar 10 kadrų, paskui dar 10 kadrų, paskui dar 10 kadrų. Ir aišku, čia kiekvienas lomografas žino šitą fainumą, kai tamsoje atsidarai ir jauti, kad tavo juostelė truputį atšoko, nesisuko ir visi tie kadrai tiesiog liko LCA, tik tai jos atsimena ir aš. Atsidarė dangtelis prieblandai ir tada ta juostelė pasrūvo krauju ir žmonės, kuriem rodžiau nuotraukas, kurie tikėjosi švarių, gražių kadrų, nes galvoja, kad juostinis fotoaparatas yra žymiai geresnis už skaitmeninį, aišku, taip yra. Ir gavo tos krauju pasrūvusias nuotraukas, labai nuliūdo ir netgi suprato, kaip ženklą iš anapusių. Skylė jame yra, kur giktus daro visokius raudonus smagius kiekvienam kadre. Tas smagumas ir yra, netikėtumo momentas tiesiog gavus rezultatą. Profesoriau, ar tikrai jūs sugalvojot šitą fotoaparatą? Ir jis aišku atsakytų, jo, taip. Gerai padirbėta buvo profesorių Radionovai. Geras daiktas gimė. Nors turi velniškai panašus į Leniną, bet nuo to fotoaparatas tikrai nėra blogesnis. Jis turbūt nesitikėjo, kad toks fotoaparatas, kuris turbūt nebuvo laikomas labai ypatingu, tapo tikra lomografijos ikona. Dabar nusiųsiu, nežinau, paraišką į Nobelio komisiją, kad jis ją gautų premiją už technikos išradimą.